Kągi, maišom jaukus. Naudosiu Dunajevo universalų. Nes nelabai aišku, kokie žuvys nusimato. Jis pakankamai šviesus jaukas. Ir patamsinsiu nedažai su Dunajevo Fadėjevo serija Black Brim. Juodas. Manau, tikrai užteks. Ai, jėzau, kaip gerai kvėtų. Taip, 2 kilo man tikrai bus per akis. Ir naudosiu aromą. Balta žuvis. White fish. Ja naudoju vien dėl to, kad jinai labai saldi. Nu, kvapas man jos toks įdomus. Bet jo fana, koks sirupukas, tai čia pasaka. Tai va, ant 2 kilogramų pusę buteliuko. Prasiskedžiam su vandeniu. Hoplia. Visai be nervų. Naudoju vandenį iš krano. Aš tikrai manau, kad čia yra tikrai pasaka, kad negalima naudoti. Labai dažnai namuose maišausi, naudoju vandenį iš krano, jokių problemų nėra. Tikrai tas neduoda jokio efekto ten, kad pripilsite vietinio telkinio vandens ten, kur žvejojate, ar kažkokio kitokio susimaišysite. Tikrai briedą čia nekreipkite dėmesio. Nekartą patvirtinta mano yra. Tikrai kieme šalta, dabar reikia būtinai maišytis namuose. Negi važiuosi dabar prie balos, vandens prisisemsi, grįši namo kažkur šiltai, ar į parduotuvę nueisi kažkur užsimaišysi ir palauks. Ne, galima tikrai drąsiai maišytis. Ai, kokie kvapai. Nu žodžiu, dasimaišau, pabrinksta dar kartelį per tą laiką daiktus susidedu į mašiną ir šutinam žvėjo. Sveiki draugai, sveiki visi žiūrintis laidelę Žvejo kelią su Ričardu. Nu ką, pagaliau atvažiavome į gamtą. Anokia čia ir gamta, sakyčiau, kadangi randamės Kauno miesto teritorijoje. Turbūt girdite, kaip ūžės vimbė automobiliai, kadangi randamės visai šalia Via Baltikos. Nu gal tas dalykas truputėlį aišku nervins visą laiką zvimbimas, užimas, bet ką darysi. Kelios dienos iš eilės buvo tikrai prastos oro atžvilgių, lyjo, apniukė, darganota, šalta. Nu, kaip bebūtų, tai yra lapkritis, nieko nepadarysi. Šiandien pirmą dieną tokia atsikėliau, šaltukas, gražu, saulutė šviečia, nu, fantastinė dėda. Tiesiog nesusilaikiau, spėjau viską ir išvažiavau pasiganyti vietoj, aplink Kauną. Tai va, pirmas sustojimas, tai būtų randamės mes šalia Žemės ūkio akademijos. Čia yra šita vieta, nu, net tiksliai nežinau, kaip vadina, bet vietiniai vadina šitą vietą fortu. Kadangi yra užpiltas fortas kažkoks, tai tokia vandens telkinysis, toks kaip ir ratu eina, toks, ką žinau, nėra čia didžiulių plotų, nėra čia, kaip sakant, daug to vandens, bet jo tikrai yra, pakanka žuvies, girdėjęs, kad yra. Pagauna žmonės čia netgi lydekų, pagauna ešerių, pagauna. Pačiam man teko kažkada čia ešeriukus gaudyti žiemos metu. O šiaip sezono metu karšiokų papuola, sezaniukų. Netgi gražių karšių vieną kitą ištraukia. Kuoja, dominuoja plakis, neatsimenu. A, gal meloju, nežinau, lyg tai plakio nėra. Nu, žodžiu, kažkokios žuvies yra, visai prie pat namų, pabandysiu pažvejoti, pasižiūrėsim, kaip seksis. Nu, nieko nepagausiu, šausim į kitą vietą, vėl kažkur tai vietoj, čianais, žodžiu, niekur nekeliausiu. Viskas vietoj, aplink namus. Aplink Žemės ūkio akademija, čia tikrai tokių nedidelių telkinių yra, galima bandyti, galima žvejoti. Jo labiau, kad oras leidžia, galima taip smagiai, gražiai, gerai atsikvėpti, pakvėpoti grynu oru, pabūti gamtoj, kaip sakant. Gamtoj prie pat namų. Einam dėti savo kuklę įrangą, pradėsim to žvejoti.
Meškerykoti šios dienos yra mano 3,60 m ilgio. Užmetimas jo, aš jeigu neklystu, labai nedidelis čia. Iki 60 gramų, garbalinas, senas modelis, G-Maxas, labai smagus, kotas, labai lengvas. Deep ir chirp. Produktas geras, vertas dėmesio. Ypač šiuo metu, manau, tikrai verta jį įsigyti, kadangi Dipperis daro akcijas. Aš dabar, jeigu neklystu, 269 kainuoja liktais. Tai pakankamai tikrai gera proga pirkti. Ant dūno nieko nesimato, bet aš manau su jauku, reikia išmokti man šitą žodį naudoti. Su jaukais teisingais mes ją priviliosime. Normaliai žuvies ten. O traukiant arčiau, nei per vidurį, nei prie manęs žuvies nelieka. Įberiu truputėlį odo truklio lervos, bet aš ją taip prasklaidau po pašariuką, kad jos būtų visiškai pavienės. Nu ir šiek tiek pinkučių. Irgi prasklaidom, viskas. Gyvų nėra čia labai daug, žuvis turės su kuo susipažinti, kaip sakant. Nusileido. Tik. Jį išsipurkė. Pavadėlį naudosime tinginių. Labai šauniai man čia neseniai varžybose dalyvau. Draugiškose tokiose varžybėlės. Štai šitie kabliukai man paėjo. 100% pakirtimas. 0,25 storio pavadėlinis valas. Jie yra metro ilgio. Nu, aš metro tikrai čia nesiruošiu naudot. 20 numeris. Manau, kad matot. Pakankamai normalus kabliukas. Taip, pavadėlį padarysim 50 cm ilgio. O mes pasistengsim kažką pagaut. Pasistengsim padaryti viską, kad pagautumėm. O kaip mums seksis, viskas procese. Sveiki draugai, sveiki visi. Laida Žvejo kelias su Richardu kviečia jūs prisijungti prie Patreonų. Tapkite mūsų patronais, tapkite mūsų rėmėjais. Į televizijos laidą netelpa visą informaciją, kurią mes norime su jumis pasidalyti. Taip, kad prisijunkite Patreonų, žiūrėkite ilgas laidas. Su jūsų rėmimu, su jūsų pagalba mes tobulėsime, mes pakelsime laidų kokybę, pasikeisime aparatūrą. Nuo to pagerės tik tai vaizdo, garso kokybė. Taip, kad draugai, prisijunkite prie mūsų Patreonuose, tapkite mūsų rėmėjais ir džiaugitės mūsų laidomis. Kurkime laidą kartu. Visiems jums nei žvyno, nei uodegos. Olia, va čia tai žuvys, hebra. Va čia tai bomba.
Nu, bet tai žuvis. Skaičiuojam. Pirmoji žuvytė. Paleidžiam. Tegul gyvena. Vėl gražus kibimas. Delninė kojytė. Pasistambinom. Hoplia. Tarp kiko mačiau labai gražų išėjimą, lydeka. Trenkė ir pakankamai stambi. Žodžiu, gailiuosi, kad neatsivežiau lydekinės. Na, man nesisėdė vis tiek taip ramiai. Pabandysim truputėlį sportiškesnį variantą. Imam keletas liekų. Nedaug jų turiu, bet čia pabandysim atrinkti. Ir odo trūklio lervų. Žipsnelį. Visą tą dalyką gerai sukapojam, sukarpom. Karpysiu tol, kol viskas pavirsi sultis. Tai truputėlį užims laiko, aišku. Bet aš manau, tas gyvastėlis vis tiek. Vis tiek žuvytė pritraukia, kaip bebūtų. Reikia, kad nebūtų stambių gabalų. Reikia tokią košytę visišką padaryti. Nesinaudoju smulkintuvų, kadangi didelių kiekių čia nereikia. Užtenka su žirklėm su kapoto ketyrę padaryti. Nedideliom porcijom padavinėsime į šveriklėlę. Tai manau papildomai tikrai suaktyvin žuvelę. Ve. Įsteliojau. Šiuo momentu tikrai žinau, kad gaudo vyrai nemune karšius, bet reikia toli važiuoti už Jurbarko. Pasinio leidimus reikia turėti dambose. Oho, oho, koks kibimas gražus. Bet naktim. Man ta naktinė žvejyba tokia. Nežinau, ne, aš nemėgstu naktim sėdėti, ypač dabar, kada atvėso. Geriau va, smulkmės truputėlį savo pagaudyt. Nu ir ką. Lapkričio mėnesį. Laukimas neilgas. Kodėlgi ne? Nu ką, žvejojom valandą laiko. Pagavome 22 žuvis. Tai pakankamai geras tempas, sakyčiau. Kad ir smulkis žuvis. Bet gerai. Mėsytės. Pirmai pakarpius priejo karšiukas. A, vėl kibimas. 100% karšinis, nes vos, vos. Tuk, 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 tuk. Bet dabar mes dirbam, karpam. Skirelės reikia padaryti vėl, kad būtų kad žuvytėj baltymų dabar padosim. Zikelę.
pradėjau karpyti, pažiūrėkit, karšiukas pirmas pasirodė. Sportinė tematika, žodžiu. Nu, blemba, gal stambesnių prieisiu, jo fana. Ha, ha, gaudom. Nu, realiai taškas prasišėrė truputėlį. Kaip matėte, jau ne tik tai kojytė. Priejo ir karšiukas, kai pradėjau padavinėti trintus gyvus. Dar vis po truputuką įdedu gyvastėlę, taip. Cipa, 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 cipa. Kad vienas kitas gyvas patektų į šeryklą. Antrą valandą tempas nesikeičia. Lygiai taip pat. Žuvis paskui žuvį. Tai kad ta žuvis tokia. Labai jau sportinė. Hopla. Ilgai laukiu bimų nereikia, aš jau net laikrodžio nebejungiu. Pati žuvis užduoda tempą. Pradžioje dėdavau lervas, kabindavau už galiuką, bet būdavo labai tuščių daug. Iki bimų, tai pradėjau dabar mauti po dvi lervytės per viduriuką. Taukšt. Ir žuvis iškart pradėjo pasikritinėti. Netgi pakeitus kombinaciją, kaip matote, viskas reikalai pasikeičia. Ne tai, kad kombinacija, bet movimo tipą pakeitus, viskas apsiverčia aukštyn koją. Žodžiu, reikia visą laiką eksperimentuoti, bandyti tai taip, tai taip, tai taip. Netgi galima jos kaip baronką užmauti, už abiejų galiukų, tokią baronkytę padarai. Kita karta, labai gerai ant tokios baronkos ima. Žodžių kombinacijų begalė, jas reikia bandyti, eksperimentuoti. Nu, kaip visada, žaidimas, žaidimas, eksperimentai.
mes turime beveik 3 valandas. Tai realybėj geras 3,5 valandos pažvejojau. Kaip matėte, kibimai tikrai neįspūdingi. Maža kojytė lenkia stipriai, stambesnis karšiukas vos judina. Tai, bendroji sumoj, ką mes čia pagavom, 54 vienetai. 54 vienetai smulkio žuvės. Nu tai, kaip lapkričio mėnesį, tai aš skaitau labai puiku, labai šaunu, ypač tokioje vietoje, kur ramybė, tyla, žmonių nėra, nieks nežvejoja, tai tikrai fantastiškai. Tai va, žodžiu, galima bandyti gaudyti įvairiose balose, tvenkiniuose, dar kažkur, tai nebūtina telktis į tos susibūrimus, kur visi žmonės ten žvejoja intensyviai nusėdę, į duobės tas vadinamas, dar kažkur, tai žinoma, norėtųsi stambios žuvies, aišku, bet šiuo momentu, sakau, stambią žuvį gaudo tikrai, žinau, nemune, naktim. Ai. Nu, gal prisiversiu kokią naktį nuvažiuoti, bet kažkaip pabėjoju. Labai nemėgsiu aš tokios žvejybos. Labai smagu pasėdėti su tokiais liaunais įrankiais, pažvejoti, kad ir smulkia žuvį, bet tikrai kibimas intensyvus. Tai kągi, draugai, šiam kartui tiek. Žvejokite, kaifokite, dar galima. Gamta fantastiška, nei žvyna jum, nei uodegos. Iki kitų susitikimų.